vakaras visiems, Optibet A-lyga, kaip visada penktadieniais TV6 eteryje. Mūsų laukia rungtynės tarp Alitaus Dainavos ir Kėdainių Nevėžio. Praėjusiame ture, tose rungtynėse, kai buvo neiškovotas. Dabar galimybė čia klubiai, gražinamos kamuolys atgal. Tolimo šūvis, pasišokinėjimas. Kai įvarčių ir keturi rezultatyvus perdavimas. Taip, viskas visiškai tikslu. Ojojoj, čia įčiamba vienas prieš vartus ir gelbsti šioje situacijoje. Kilęs futbolininkas, tai yra Alytaus vietinio kolorito, šioje komandoje netrūksta, čia geras smūgis. Taip, kaip ir minėjome, sezoną pradėjo Nevėžis, laimėjo 2-0 prieš Dainavą, bet po to buvo daug sudėtingiau, o čia štai negalėjo tikrai būti rimta. Pagalba ekipai, dabar perdavimas tolimo virpsto link, smūgis į vartus, tęsiasi situacija, bando smūgiuoti Dainavą ir po to kamuolį jau išpirga Muličius. Bet tiesą pasakius, atrodo, kuo toliau tuo jis labiau. Jis jau čia Lietuvoje, dabar būtent jos smūgis, 29 metai jam. Pats buvęs futbolininkas neseniai nusprendė baigti karjerą, o čia štai toks smūgis ir pirmas įvartis Gamuličius. Septintasis Gamuličius įvartis šį sezoną. Puikus smūgis į apatinį vartų kampą, vėlgi nusipelnė savo įvarčio šis žaidėjas. Tikrai buvo labai aktyvus, vienas pastebimiausių žaidėjų rungtynėse. Ir veržėsi, kaip ir Nerijus minėjo, prie pačių rezultatyviausių futbolininkų. Ketrika šiandien ir turės Ketkevičius. Ir patenkinti Dzūkų tankai, kol kas, na, žiūrint į tą pusvalandį, kuris beveik laikė į tą Optibet lygos traukinį. Čia tolimas smūgis ir štai taip. Žiūrėme, dabar jau užima dešinio žaidėjo poziciją. Čia tolimas smūgis. Vienas epizodas į baudos aikštelę Burba. Žiūrėme. Niekas neleidžia jam smūgiuoti, dabar pabandymas. 23-as, kairėje pusėje štai šis žmogus, kuris smūgiuoja į vartus. Prie kamuolio pasirengė siūsti į baudos aikštelę, čia galimybė, vėl Čaičiamba. Gerai, čia buvo gerai, gali jis žaisti gerą lygą. Ir dabar Lukšos perdavimo, štai tokia situacija. Ir čia galimybė kontratakuoti Nevėžiui, gražiai išeina iš polį Kėdainiečiai. Čėrėme perdavimas į dešinę, čia Berednikovas, jos smūgis. Čia pagalba gerai apsibėjo ir Titas Vitukynas, Timite lieka su kamuoliu, veikia varžovus, geras perdavimas. Čia galėjo būti. Ir tai yra 11 metrų baudinys. Geltono kortelė dar rodoma Linui Klimavičiu. Ir po abiejų komandų žiūrint turnyro lentelę, taigi Kasparavičius. Ir puikus smūgis. Ir Nevėžis žiūrint į elgesį. Skuba. Evaldo Kugio elgesį. Ai, ne. Jie nori laimėti. Taip, jie skuba iš karto į savo aikštės pusę. Dabar, žinoma, na, tas šeši taškai. Gamuličius krašte, perdavimas galimybė ir puikų šansas. Žina, kamuolį atgal ir kūžą. Į priekį Julius Kasparavičius, jo tolimos smūgis, nepavyko pataikyti. Čia galimybė dar viena, geras perdavimas ir kitas Vitukynas. Vitukynas susidėlė kamuolį štai taip, bet muša virš vartų. Porą varžovų paguldė ir tai yra viskas. Ir tai yra rungtynių pabaiga. Vienas baigėsi rungtynės, matote, Gamuličiaus įvartį.